ko vėl pritrūko. Nežinau, gal po pralašymą po prancūzį, manau, šiek tiek psichologiškas smūgis buvo tikrai komandai ir žaidėjom ir šiek tiek pradžioj palūžo. Ir taip gavosi, jau atsitiesi, buvo sunkiau šį kartą. Kas būtent, jau buvo tik lygiai 3 taškai? Nežinau, bandėm, matyt, gal ir šiek tiek taiklumą pritrūko ir gal buvo kelios klaidelės gynyboje, kelios klaidelės polime nepataikyti. Galbūt ir nuovargis rungtynių pabaigoje? Nu, gal šiek tiek, aišku, vis tiek jau nuovargis prisideda minutė. Panašu, kad ir ne viskas gerai, galbūt ir komandos viduje, kai ne viskas sekasi, gal ir pykčiai prasideda? Vis dar yra teorinis šansas laimėti šitalę, didesnius taškų skirtumų. Manau, bandysim.